Beata, aš pažadu tavimi rūpintis ir tave mylėti, net kai pačiam bus sunku. Pažadu niekada nemesti kelio dėl takelio, tiek santykiuose, tiek ir gyvenime. Pažadu kartu siekti mūsų svajonių ir niekada nepasiduoti. Pažadu, kad net kai esi furija, būsiu kantrus ir leisiu tau išsirėkti ir atvėsti. Pažadu prieš visus šios žmonės, kad ir kiek vėluočiau, kiekvieną rytą tave pabučiuoti ir nuo šios dienos netgi išsiplausiu rytai savo kavos puodelį. Beata, aš noriu su tavimi kurti santykius ir šeimą, tokią, kurioje vyraus meilė ir šiluma, pagarba ir tolerancija vienas kitam. Šeimą, kuri nesubirės, kai bus sunku ir visada liks mūsų stiprybės ir meilės simbolis ir šaltinis. Ir dar pažadu nenumirti pirmas, nežinau, kada tu tikrai mane nudėsi. Myliu tave. Nuo mūsų pažinties pradžios praėjo jau 11 metų, per kuriuos kartu nuėjome ilgą kelią ir pasiekėme tiek daug. Mūsų bendrą gyvenimą apibūdinčiau lotyniškų posakių per asperą ad astra, per kančias ir žvaigždes, tačiau kai eini šalia žmogaus, kuris palaiko ir įkvepia, tie sunkumai nebeatrodo tokie sunkus, priešingai. Jie tampa džiugiu iššūkiu, o mes juos labai mėgstam. Aš nuoširdžiai abejoju, ar būčiau tiek pasiekusi viena be tavęs, todėl esu tau be galo dėkinga. Džiaugiuosi, kad kasdien skatinama vienas kitą augti ir tapti geresnėmis savo pačių versijomis. Tu parodei man, ką reiškia būti geresniu žmogumi ne tik savo, bet ir kitiems. Tu išmokei mane vieną svarbiausių dalykų gyvenime - iš tikrųjų klausytis. Tu apvertei mano pasaulėžiūrą aukštyn kojomis ir tai buvo viena gražiausių permainų mano gyvenime. Simonai Šileika, prisiekiu tave gerbti, tavęs klausytis, tave visapusiškai palaikyti, tave skatinti, tave besąlygiškai mylėti, tave suprasti, tau patarti. Būti ištikima drauge ir žmona, visada laukti, ilgėtis. Būti labiau susilaikanti, netokia impulsyvi. Būti kartu bet kuriuo gyvenimo etapu. Būti tavo ramsčiu sunkiausiose situacijose, tavimi rūpintis. Tikėti tavimi net tada, kai visi kiti netiki. Siekti kartu toliau drąsiai koja kojon savo išsikeltų tikslų. Būti dar imlesniai permainoms ir niekada nesustoti. Pažadu iš visos širdies rūpintis mūsų šeima bei būti jai labiausiai atsidavusi.